kas mane pirmą kartą matot, esu Eugenijus Mačiukas, prekiauju stogais, aš nesu stogdengys, 16 metų prekiauju stogais, gal jau 17, ir darau tokius va laivus, tiesioginės transliacijas, kurių metu atsakinėju į klausimus susijusius su stogais, namų ir fizinė namų žmonių apsaugą stogais, juokauju. Tai šitas laivas nėra webinaras, nėra seminaras, jisai priklauso tik tai nuo jūsų. Ką dar turiu pasakyti? Kad jaudinuosi. Ir ar girdisi? Nu, man rodo technika, kad girdisi. Nėra jokių ten pašalinių triukšmų, bent jau prašau, parašykit, kad viskas tvarkoja ir tada judėsim. Taip. Tai aš lauksiu jūsų komentaro, ar viskas girdisi. Labai būsiu jums dėkingas. Ir dar būtų labai įdomu, man žinokit, labai būna smagu, kai jūs iš užsienio, pavyzdžiui, parašot, iš kokios šalies jūs žiūrite. Ar vat, tas tai būna labai smagu, jeigu parašytumėt, būčiau jums labai, labai dėkingas. Ir važiuojam. Turiu pasiruošęs temų. Taip, va, tokį lapelį pasirašęs. Turiu pasiėmęs jums ir skardų parodyti. Ir, bet visa tai yra tik tai tuo atveju, jeigu... dulkių prinešiu. Dulkėtas kartą numesta buvo. Viskas, jo, gerai, super, viskas super. Super, labai malonu jūs matyti. Ir taip, turiu pasiruošęs temų. Laivo trukmė, manau, bus valanda. Esmė yra jūsų klausimai ir atsakymai. Jeigu jų nebūna, tai man būna tokia depresuka, tokia biški liūdna, aš tada pasijuntu, kad man niekas, aš niekam neįdomus. Čia žvaigždžių lyga. Žvaigždės labiausiai bijo. Nu, aš nesu žvaigždė, bet jie, iš tikrųjų, jie labiausiai bijo, kad jie niekam taps neįdomus. Jo, pats pasakiau, pats pažvengiau. Gerai, Vytautas, Lietuva, Norvegija, super, Anglija. Geras Rolandas. Įmesiu, kad jūs matytumėt komentarus. Tvarkoj. Tai dabar nuo ko pradėti. Pirmiausia, įmesiu nuorodą, kas naujai mane žiūrit. Įmesiu nuorodą savo PDF knygos, kurią galite atsisiųsti. Jis yra paprastiem mirtingiesiems nestogrengiams, kurie ruošiasi pirkti arba pirkti stogą. Tai tokia grinai patarimų knyga. Paskrolinam. Švedija, didžiosiam raidėm. Glas Nerius. Jo. Nerius. Jo. Taigi labai malonu, kad žiūrite. Dar bus maloniau, kai bus klausimų. Gerai. Šitą uždarau. Sekant, galvojau daryti laivą iš tikrųjų antradienį, bet paskui galvojau, ką čia aš lauksiu, ką čia aš galvosiu, ką per jį išnekėt. Atsiprašau. Galvoju, davai dabar. Tai dabar noriu jums iš tikrųjų, kol nėra klausimų, ai, dar kas labai svarbu, kalbant apie klausimus, man Facebookas kartais neparodo jūsų klausimų. Kartais ir pats pražiopsoju. Jeigu jūs dabar ekrane matote, jo, šitą pusę rodo, jūs dabar ekrane matote tai, ką matau aš. Ir jeigu jūs parašėt komentarą, o jo čia nesimato, tai gali būt, kad Facebookas jūs užblokavo. Ne, gali būt, kad kartais neparodo. Man gal jisai nusprendžia, kad ten spamas ar panašiai. Ir jisai neparodo mato klausimo. Taigi, tokiu atveju siūskite man asmeninę žinutę į stogo dangą puslapį, iš kurio aš transliuoju. Labai gerai, kai jūs parašote telefono numerį, susprė savo klausimą. Tokiu atveju aš galiu paskambinti jums, ir nes būna klausimas, bet neįmanoma jo vienu sakiniu atsakyti, nes reikia pasitikslinti, kokie pas jums yra ta situacija su stogu. Gerai, manau, kad mums reikia eiti prie reikalo. Sukritau, numečiau svorio. Augustai, jo, numečiau svorio, nusipirkau mitybos programą ir numečiau. Marškiniai, beje, ir marškiniai tokie jie tapo, anksčiau jau buvo aptimti. Tai jo, mano buvo tikslas, svajonė, numečiau. Gerai,
Dabar manęs dažnai klausia, kuo ta mano lietaus sistema. Įmesiu nuorodą. Metalinė lietaus sistema. Prie stogų aš prekiauju ir lietaus sistema. Nu, logiška. O kokie klausimų, kas čia komentarai? Komentarai. Gintaras. Tai dabar Girmantas, atsiprašau, Girmantas klausia, kaip pagauti stogo įstrižainę, kai užsidėti pirmą eilę šiferio. Gerai, pasakysiu taip, aš nesu stogdingys. Aš esu stogų pardavėjas ir šiferiu to labiau aš neprekiauju. Nuo šiferio yra labai mažas pelnas ir aš juo dėl to neprekiauju. Šiaip tai eternit šiferis viskas gerai. Apie šiferį nedrįstu atsakinėti į šitą klausimą, kaip uždėti pirmą eilę šiferio. Jie šiaip tai Girmantai pateikia prie savo produkto visą laiką nu, labai tokią išsamę instrukciją. Aš ten eternitą daug maž pažįstu. Tai nu, gal pasižiūrėkite instrukciją, ten tikrai parodyta. Dabar jie daro mokymus. Mačiau reklamą Eternitas metą, kad gali, jie mokina, kaip uždengti stogą. Aš ten daug nesigilinau, bet aš manau, kad tai bus jums naudinga. Nueikite į eternit.lt puslapį ir tikrai rasite visus atsakymus į visus montavimo niuansus. Gerai, einam toliau. Eugenijau, susidėjęs esu per visą stovą Gatavek AirGuard plevelę. Telefono ryšys suprastėjo labai. Namuose neina susikalbėti. Pamenu, žiūrėjau live ir sakė, pats esi susidėjęs. Kaip pas tave yra? Papasakok. Ačiū. Geras klausimas. Pas mane namas yra dengtas atspindinčia izoliacija. Mano namas statytas prieš krizę. Tuo laiku aš prekiavau atspindinčia izoliacija. Tai yra aliuminio. Aš ir čia turiu. Tai yra kaip aliuminio keturi sluoksniai, jie tarpusavė yra suklijuoti plastiku. Nu, tuo metu ir gamintojas deklaravo, kad tai atstoja 27 cm vatos, aš tai susidėjau jas į visas lauko sienas ir perdangą visą pasidariau. Nu, žinau, kad mes kai paimdavome eksperimentą, paimdavome tą aliuminį, įsukdavome į tą foliją, įsukame telefoną, tai jį jau prisiskambinti nebūdavo įmanoma, nes jisai prarasdavo visiškai ryšį. Tai taip, tas aliumas tikrai, kuris dabar aplinkui mane name, jisai stabdo tą ryšį. Nu, bet yra tas ryšys. Pas mane Tele 2. Pas jumis, aš nežinau, koks pamiršau, aš atsimenu, man atrodo, mes... Aš jūs atsimenu. Šitą sudėtingą vardą aš atsimenu ir man atrodo, mes bendravė. Tai žodžiu, nu, pas mane yra tas ryšys. Tele 2 yra, bitė yra, omnitelio nebandžiau. Tai per langus, per vitrinas, jisai kažkaip tai vis tiek ateina. Dabar suprantu, vat visi iš karto turiu pranešti, jeigu norit geriausios Taiveko atspindinčios tą garo izoliacinės plėvelės, aš skaitau, kad jinai yra geriausia, jinai dengta aliuminiu ir jinai visiškai nepraleidžia deguonies molekulių. Pū, vandens molekulių. Tai dėja, jinai, jeigu dar blogas ryšys, tikrai supaprastins jums namie interneto tą GSM ryšį. Neturiu ką pasakyti. Bet pas mane tai viskas normaliai. Aš tai siūlau pasikeisti grinai kitą operatorių. Nu, juk vis tiek dabar pas jos visur panašios kainos, o vargti dabar dėl vieno... Juk ten būna pas vieną anteną arčiau, kito anteną toliau. Turbūt pas jumis ir taip tas ryšys nebuvo stipriausias. Beje, dabar Tele 2 iš karto va, galiu pasakyti, Tele 2 labai su paskutinę savaitę mobilieji duomenys taip žiauriai suprastėjo. A, nu va, man patinka klausimai. Gerai, dedu savo klausimus į šalį ir aš bendrausiu su jumis. Iš karto sakau, pasikartoju. Kiek čia žiūri? 130 žmonių žiūri. Tada labai prašau, paspauskite, patinka prie šitos tiesioginės transliacijos. Galbūt jūsų tai Facebookas įvertins, kad tai naudinga. Aš jau neprašau jūsų pašėrinti.
nes žinau, nenoriai tai darosi, bet bent jau paspauskit patinka, Facebook'as mato, kad tai yra įdomi medžiaga, jeigu jums iš tikrųjų įdomu. Ir tai parodys jūsų, galbūt jūsų draugams ir daugiau ties žiūrovų ir mes galėsime daugiau pabendrauti. Taigi labai prašau paspaust patinka, dabar einu prie jūsų klausimų. Aldas klausė, sveiki, kokią stogo plėvelę dėti po čerpiam? Čia tas klausimas, kokią geriau pirkti mašiną šeimai. Džipas ar minivenas? Ir vienas ir kitas yra irgi gerai ir talpus. Gerai, aš pabandysiu atsakyti, kaip aš prekiauju ir kokios savo laikausi politikos. Aš bendraudamas su žmogumi, net esu padaręs video iš laivo iškirpęs, paklausiu, bandau suprasti, ko jisai nori. Ar jisai optimalios kainos, ar nori geriausio produkto, sakykime, ir tas geras, ir tas geras. Bet, nu, paklausiu, ką jisai nori ir bandau suprasti. Jeigu sako, aš noriu Tyveko, ok, yra Tyvek, Tyvek Pro ir Tyvek Supro. Aš ją prekiauju, įmesiu nuorodą. E-shopas, atvežimas nemokamas. O Šarūnas Tyvek atstovas. Nu, vat kaip tik apie tai. Sako, aš noriu, noriu šito optimalaus varianto. Taip, turiu Starke Dag 3 sluoksnę vokišką difuzinę plėvelę. Jinai kainuoja euras 10. Tavikas prasideda nuo euro 60 už kvadratą, Starke Dagas euras 10. Klausimas dabar, koks pas jumis yra nuolydis. Jeigu žemas nuolydis, tai tada rekomenduoju difuzinę plėvelę kloti išilgai gegnių. Suklyjavimas mano subjektyvę asmeninę nuomonę nėra dar patikrintas laiko, bet plėvelė klota išilgai gegnių yra stabilu, kaip sakant, kaip čia pasakiau, stabilu, nu, užtikrintai sandaru, jeigu žemas nuolydis, bet jeigu pas jumis aldai yra čerpės, tai aš manau, kad nuolydis yra pakankamai aukštas. Taigi, aš turiu trisluoksnę difuzinę plėvelę euras 10 už kvadratą, 200 gramų į kvadratą ir Tyvek Pro ir Tyvek Supro, visos jos yra geros. Toliau, Tyvek Pro euro 60, Tyvek Supro dar brangesnė, e-shop'e yra nuorada. Daug kas kažkas deda širdučių. Kai deda širdutės, tai aš tada dar nainu į tos profilius pasižiūrėti, kas čia deda tą širdutį. Turbūt Aldai atsakiau į tą klausimą. Sakykim taip, jūs turite Starke Dag, Tyvek Pro, Tyvek Supro. Toliau yra niuansai. Čia kaip požiūris. Nu, aš noriu vat Tyveko. Ok, yra Tyvek Solido ir Tyvek Softo. Aš asmeniškai, mano subjektyvė nuomonė, nerekomenduoju, tai yra per plonos difuzinės plėvelės darbus ir ten, come on, ten mažas tas skirtumas ant to stogo. Kai stogas kainuoja 3 štukas eurų, netaupykite jau ant to storio. Kai litų aš sakiau ar eurų? 3000 eurų turbūt sakiau. Nes įplėšti yra labai didelė tikimybė, lopai, užklyjavimai yra brangus, sudėtingas, kaip žodis, nėra brangus, laiko reikalaujantis sprendimas, kaip čia bandau protingai pasakyti. Žodžiu, ir jūs nežinosit, ar stogdengys jums įplėšė ar neįplėšė, išdėjo vatą, užkišo, užklyjavo ir aš visai nenorėčiau, kad mano plėvelė būtų įplėšta. Turbūt Aldai atsakiau jūsų klausimą, jeigu ką paskui patikslinkit. Karolis klausė Rūkį Finerą, kokia tavo nuomonė? Labai nemėgstu Karolį atsakinėti į komentuoti konkurentų produkcijos. Viskas su Rūkį yra gerai. Pasakysiu taip. Rūkį yra mano konkurentas ir būtų neetiška man apie juos kažką sakyti. Įmetu nuorodą savo prekiaujamų plieninių stogų, galbūt sudomins. Bet gerbsiu jūsų pasirinkimą, kad ir ką jūs išsirinktumėte. Dar antras Karolio klausimas. Ai, čia bet nėra. Kiek suprantu, gan nauja danga, nesenai atsiradus, konkrečiai jos padengimas. Geri tie padengimai, surūki, viskas yra tvarkoje. Kalbant apie padengimus, tai, ką pasakysiu, nepatiks daugeliui pardavėjų, kurie gali žiūrėti. Man naudingiau jums parduoti Puralo brangesnį padengimą. Skardos padengimą.
yra poliesteris pigesnis ir puralo brangesnis. Poliesteris 25 mikronai, puralas yra 50 mikronų, ten ir storesnis plienas. Jeigu taip sąžiningai, per su šitą latvišką skardą, kurią aš prekiauju jau nuo 2008-2009 neatsimenu metų, nenubluko nei poliesteris, nei puralas. Tai darau išvadą, kad kažin ar apsimoka investuoti į brangų padengimą puralo, kai kitos galima pinigus pasiskirti savo viduj kažkokiems, savo kažkokiems sprendimams. Nu, namie dušą kokį geresnį nusipirkt, kur kas rytą atsistosi, nes realiai, kai uždėta ant stogo, kalbant apie blizgų poliesterį ir puralą, aš neatskiriu. Neįmanoma atskirti, tai pasakyti, pasižiūrėti puralas ten ar poliesteris. Nesuprasi. Taip pat puralą poliesterį aš čia, pavyzdžiui, aplinkui pamatą apsiskardinau. Ir ką aš noriu dar pasakyti, vaikai laipioja per tą skardą, nu pas mane išstorintas pamatas, laipioja per tą skardą brauko ir aš matau nieko. Įbrėžimai yra, pas mus net slenkstis, įėjimas į namus yra, yra šito su skarda apskardintas. Mes jau dabar 2 metai, man atrodo, laipėjom per tą skardą ir trinam ir nieko, ir jinai nerūdyja ir esu 100% dėl jos ramus. Tai čia taip pardavėjas, nueisit pas kitą pardavėją, sakys, imk puralą 60 metų garantiją. Aš nežinau, kiek ten pasakys. Ir tada sakys, viskas ten tvarkoja, pirk brangesnį. Bet taip sąžiningai, tai pirkite pigesnį. Gerai, judu toliau. Man įdomu, ką Šarūnas atsakys, kalbant apie Tyvek AirGuard. Mes čia turim situaciją, kas ką tik pasijungė. Žmogus sako, susidėjau atspindinčią garo izoliacinę plėvelę Tyveko ir sako, namie telefono ryšys beveik nėra. Skaitome Šarūno Tyvek atstovo komentarą. Tyvek AirGuard reflektyvė nelabai įtakojo ryšio, kadangi ryšys veikia 366 laipsniais. O juk name yra langai ir vitrinos. Negi ryšys neišeina per sienas. Kolega gyvena karkasinėme name, kurio ir sienas su AirGuard reflektyvė, ir ryšys yra tobulas. Nu, iš tikrųjų, pavyzdžiui, pas mano sesė gyvena pušyne. Tai ten jokių be AirGuard reflektyvė ten ryšio beveik nėra. Nu kaip, jis yra, bet jis labai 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 prastas. Donatas. Ne vieną namą su AirGuard pastatė ir bei vienas klientas nesiskundė dėl ryšio problemų. Ne vienas. Darius, labą dieną vakarą, labą vakarą Eugenijau, labas Dariau. Malonu matyti. Taip. Retransliatorių. Aš kaip džiaugiuosi, va, kad žmogus va, parašo savo problemas, kartais ir aš negaliu žinoti visų atsakymų. Ir ši čia aš tik kartais matau per šitus valaivus žmonės ten susiranda stogdengius, kartais paklauso tokių dalykų, kurių aš pas nežinau. Ir, nes aš tikrai ne viską žinau. Dėka jūsų, pavyzdžiui, aš labai daug ką išmokstu. Jis užduotų tokį klausimą. O, čia reikia šitą pasidomą. Tai va dabar žmogus. Nu, gal GSM ryšio retransliatorių? Aš apie tokį dalyką iš viso nesu girdėjęs. Gerai. Karoliui dėkui. Jau neatsimenu, ką Karoliui atsakiau. Toliau. Sveiki, namas vieno... Einu toliau. Sveiki, namas vieno aukšto. 160 kvadratų. Šildoma bus perdanga. Sveiki, namas vieno aukšto. 160 kvadratų. Šildoma bus perdanga. Atsigersiu. Ką šiai dienai rekomenduotum šildant kokias medžiagas nuo A iki Z? Pats rinktumėsi sau, jei tektų naujai daryti stogą. Airidas klausia. Namas vieno aukšto 106 kvadratų šildoma bus perdanga. Labai gerai, kad yra bus šildoma perdanga. Pas mane irgi šildoma apšildyta perdanga. Kai yra apšildyta... tu savo dingo ryšys. Kas dabar žiūri įrašą, matom juodą ekraną. Taip, palaukim, kol grįšit. Įdomu, parašykit, va, kas dabar žiūrit Facebook'e. Neužilgo turėčiau aš sugrįžti. Ar jūs mane matote? Gerai.
kadangi šitas video bus įrašas, tai aš turiu vis tiek atsakyti šitą klausimą. Keistas jausmas, kai dingsta ryšys. A. Dar aš užėsiu per kitą galą pasižiūrėti, ar mane rodo. Ir kaip mane rodo. Minutė. Rodo. Rodo, tik nerodo jūsų komentaro. Aš nematau jūsų komentaro. Na ir gerai. Gerai, atsakysiu šitą paskutinį klausimą. 180 žmonių žiūri. Eik tu savo, kiek daug. Paspauskit patinka. Labai prašau. Aš kaip vaikas. Gerai. Jo, kaip vaikas. Taip, plėvelė daro savo. Aš matau jūsų komentarus kitame puslapyje atsidaręs. Gerai, aš pabūsiu šitam juodu su šitu. Arba aš jungsiu iš viso, va taip padarau, kad manęs tai neblaškytų. Gerai, kalbant apie perdangą, kaip aš savo daryčiausi. Jeigu yra vietos, dėčiausi minimum 35 cm vatos. Iš apačios kločiau, sukalčiau Tyvek Air Guard reflektyvę plėvelę su aliumu ir tą atspindinčią. Čia Tyvek Shop'e ją įdėjau. Ją įdėčiau, ant viršaus kločiau 35 cm vatos, kaip ir dabar. Pavyzdžiui, kai čia buvo tie karščiai, aš neturiu kondicionierių, jie mano namą įkaitina maždaug po kokių 4-5 dienų jau prasideda tas nemalonus karštis, kai namie jau ten pasiekia 25-26, nu kažkas tai kyla jau virš 25 laipsnių, tai man jau yra, visio, ne, jau yra mirtis. Tai yra, tai vat, aš, ką čia norėjau pasakyti, Tyvek Air Guard reflektyvė, iš viršaus 35 cm vatos, ventiliuoja ir toliau yra įvairių nuomonių dėl viršutinio vatos sluoksnio. Yra nuomonė, kad reikia dėti prieš vėjinę vatą, yra nuomonė, kad reikia dėti ant to sluoksnio vatos, papašysiu. Gerai, patrauksiu šitą pelę. Yra namas ir yra perdanga. Ir mes kalbam dabar apie va šitą va sluoksnį apšiltinimą. Tai aš dabar pasakau taip subjektyviai, kaip aš savo pasidariau ir kaip man tai patinka, ir tai aš turbūt pakartočiau. 3-5 cm, man daugiau neleido. Va, nu, fiziškai ten jau paskui jau nei vieną ant kitos, jau buvo fiziškai neįmanoma klot, turbūt galbūt jau daręs ir 40. Čia yra pas mane antikondensacinė, senoviškai, dabar dėčiau difuzinę plėvelę iš čia stogą. Toliau yra nuomonė, kad va štai šitam viršutinėme sluoksnėje virš vatos reikia sudėti arba prieš vėjinę vatą, arba prieš vėjinę plėvelę, nu jo, kad čia cirkuliuojantis oras, jisai turi kažkaip tai čia cirkuliuoti, čia turi būti ventiliacijos, neištrauktų šilumos iš vatos. Kaip čia jums taip pasakyti dabar? Ar aš savo turbūt nesidėčiau? Jeigu klausite, kaip aš savo daryčiaus. Bet jeigu jūs norėtumėt nusipirkti plėvelę, tai aš jums ją parduosiu. Bet dėja, aš savo turbūt nesidėsiu, aš geriau sumažinsiu ventiliaciją. Čia yra slidus klausimas. Ateis dabar stogdengiai, sakys tu ką, kaip čia, ką čia dabar darai, nekvėpuos tavo stogas. Bet čia įdomus tie dalykai. Šnekėjausi su Rockwoolu, dabar aš neatsimenu. Ši čia prieš vėjinę vata reikalinga tik tai tuo atveju, kai čia vėjo greitis palėpėje pasiekia tam tikrą greitį. Aš dabar nežinau, kaip jį pamatuoti ir neatsimenu, koks tas greitis. Bet tikrai nėra būtinas dalykas. Mano nuomonė, mano subjektyvė nuomonė. Tai čia dedu vatą, čia Air Guard reflektyvė antikondensacinė. Šitą garo izoliacinį plėvelį. Ir toliau yra, dažnai susiduria žmonės su kita problema. Nėra vietos čia kaip pridėti 35 cm. Čia, pavyzdžiui, jiems gaunasi 15 cm. Tokiu atveju aš čia dėčiau paprastą garo izoliacinę plėvelį. Ir čia sudėčiau 15 cm, o iš apačios supurkščiau
uždarų porų poliuretano putas, kokį 10 cm. Jos nepraleistų drėgmės, jos užsandarintų garo izoliacinę plėvelę ir čia 10, čia 15, ten turbūt gausit kaip pusę metro turbūt tos vatos. Įdomu, aš čia dar ant ryšio. Jo, labai ilgai. 200 kem 6 žmonės, žiūri, kosmosas. Aš jau buvau tai pamiršęs, kad tiek daug žmonių gali žiūrėti, man net nesuvokime. 200 kem 6 žmonės, jeigu realiai stovėtų ir mane žiūrėtų, tai aš čia išprakaituočiau visas. Bet kai nematau jūsų, tai visai nieko. Gerai, man atrodo atsakiau, čia dabar eina komentarai. Aš jos bandau pamatyti. Siaubas, aš jų nematau. Ant ryšio, sorry, Eugenijo, nesireklamuoju, tikrai turiu likusi vieną... O, nieko, nesireklamuoju, tikrai turiu likusi vieną pilną ruloną tą IVEC 50, gal galima būtų kažkam realizuoti. Parašykite čia ir kainą, po kiek parduodate, bet po, jeigu niekam nepavyks parduoti, tai aš manau nupirksiu. Nupirksiu, pasišnekėsime asmeniškai, ne tiesioginėme eteryje. Gerai, Antanas Žilpa, jūsų vieno kvadratinio metro kaina, kada pakeisti stogą ir išlaikyti 100 Šiauliuose Eternit naujai apskardint? Man atsakymas ryt. Antanai, jums atsakymas ryt? Jūsų vieno kvadratinio kaina... Ai, kiek mano kvadratinio... Aš nekeičiu stogų. Pasikartosiu, aš esu stogų pardavėjas, 16 metų pardavinėjau stogus, prifilmuoju viską stogrengius, vykdytojus, statybininkus, per tai aš prisižiūriu, kaip kas darosi, ir ši čia aš tiesiog dalinuosiu su jumis ir atsakau į klausimus į tuos, kuriuos aš žinau. Šiaip tai ne viską žinau ir nežinau, kokia yra dabar kvadratinio kaina Eternit šiferio... Kokiuose? Šiauliuose. Bet. O, Haroldas. Sako, skarda rūdyje ir varžtų gumos per oro sąlygas susinaudoja ir per ten eina drėgmė. Rūdyt pradeda, čerpinio tipo rūdas. Gera skarda nerūdyje. Šiaip tai esu matęs nublūkusios, esu matęs nusilupusios. Rūdyjančios skarda mačiau tik tai tokiu atveju, kai buvo pjaustoma su abrazyvinais diskais. Tai dėl rūdyjimo nereikia bijoti, Haroldai. Aš iš labai beje atsiprašau, aš ne visų jūsų komentarus matau, aš kitoj naršyklį atsidaręs, o toj naršyklį, kurioje aš turėčiau, iš kurios turėčiau daryti laivą ir matyti jūsų komentarus, man pažiūrėkit, ką rodo. Juodas. Ir aš nematau. Tai aš dabar va čia peršokęs, va taip atsidaręs savo Facebooką ir aš iš ten bandau juos, jūsų komentarus perskaityti. Dėl to man kai kurių komentarų galiu nepamatyti. Čia kažkaip tai jie rodo, nežinau, kažkokie nesamoningai. Labas, Giedriau. 100 metų. Tai va, dabar apie varžtų tarpinės. Labai geras klausimas. Iš tikrųjų, niekas jums nesako, o kaip nesako, pardavėjai šitą dalyką tyliai nutylė. Jūsų varžtų, visiems stoginiams varžtams yra suteikiama 5 metų garantija. 5 metai. Nors ir stogui 57 ten, pavyzdžiui, pas mane, yra varžtams 5 metai garantija. Rekomenduotina po 8 metų išsukti varžtą ir pasižiūrėti, ar viskas su juo tvarkoja. Ir rekomenduotina pirkti brangius varžtus. Gal kitaip pasakysiu, kokybiškus varžtus iš to pačio stogų pardavėjo, iš kurių perkate, kad nebūtų tokių kažkokių problemų, kad jie turėtų pradėti leisti vandenį. Nes dažniausiai stogų pardavėjas stengiasi, kad prie jo kokybiško stogo būtų ir kokybiški varžtai. Jo. Pamečiau mintį, reklamos aukos kažką parašė garo izoliacinį. 140. Oi, čia atskirą seminarą galima daryti, Vladai, apie garo izoliacinės plėvelės. Gerai. Tai dabar, ką aš čia norėjau pasakyti, apie varžtų rūdyjimą. Varžtai nerūdyja, taip, tarpinės šiek tiek sukietėja. Stogais prikiau 16 metų, dar nebuvo atėjęs ir pasakė, Eugenijau, tavo varžtai dabar žiūrėk, leidžia vandenį. Ar jie gali pradėti leisti? Taip, yra tokia tikimybė. Ir dar
Esu girdėjęs tik tai vieną kartą, kai buvo keičiami sto varžtai, bet dabar tai taip senai girdėjau, kad bijau iškraipyti tą visą istoriją. Ir dabar dar ką aš norėjau pasakyti, labai svarbu laikytis stogo dangos montavimo instrukcijos ir nemontuoti ant per žemo nuolydžio stogo. Kodėl? Todėl, kai būna per žemas nuolydis, vanduo lėčiau nubėga arba nenubėga ir per sudžiūvusias tarpines gali pradėti tekėti po biškį truputį vanduo į grebėstą. Galbūt jūs per savo gyvenimą tos problemos ir nepajusite. Bet yra tokios abstrakčios problemos, kurių pasakyti, kad jų nėra, būtų neteisybė, bet kad jos gadintų žmonėms, kurie susidėjo plieninius stogus gyvenimą, nu taip nėra, aš taip nesusidūriau. Manau, kad šitą labai akcentuoja kitų stogo dangų gamintojai, pardavėjai. Jeigu tai būtų blogai su tais varžtais, nebūtų tiek daug plieninių stogų, nes plieniniais stogais prekiaujama jau 16, gal kokie 20 metų. Ir jais toliau prekiaujama, ir jie toliau perkami, nes kitų atveju sakytų kaimynas nepirk, nes varžtas leidžia vandenį. Dabar pagrindinė baimė yra, kad nenubluktų ir nenusiluptų. Nu čia pasitaiko. Kaip pigiai perki, pasitaiko. Gerai, pabandysiu pasižiūrėti. Matau, Karlonė jau pardavė savo ruloną. Labai gerai. Labai džiaugiuosi, kad jūs čia susiderinot. Dar jeigu susiderėtumėt asmeniškai, tai būčiau visai jums dėkingas, nes aš per jūsų komentarus ne viską matau. Pasižiūrėkite, kiek aš matau. Pabandom pasižiūrėti viską. Nerodo. O, grįžo jūsų komentarai. Super. Gerai. O, tada gerai, pabandau paskrolinti, pažiūrėti, ką jūs čia man prirašėt, ką aš gal pražiopsojau. O gal nieko nepražiopsojau, nieko jūs nerašėt, 200 žmonių žiūri, man taip gera, kad jūs žiūrit iš tikrųjų. Nes mano didžiausia baimė, aš jums nuoširdžiai pasakysiu, prieš laivą aš labiausiai bijau, kad aš blemba, niekam būsiu neįdomus. Darau laivą, stengiuosi, prisirašau tokių klausimų, prisinešu į namus visokių skardų, o tokių apdulkėjusių, galvoju, papasakosiu ir man būna baimė, kad niekam neįdomu. Nu, bet jums įdomu, tai aš už tai labai jums dėkingas. Gerai. Sako skardą rūdį atsakiau, sveikas Giedrius, susisieksim kainą, labas vakaras. Va, Giedrius toknengis, jei perspaudys sukdamas tarptinės, tada greit gali pradėti leisti. Variantas, jūs tiesiog ištrykšta. Todėl, oho, Haroldas atsiuntė man Dropbox'o nuorodą. Sveiki, jeigu čerpės imitacijos skarda, kurios žingsnis 35 cm, koks turi būti pirmas žingsnis? 28, Laimis rašo. Turbūt, bet aš kitaip skaičiuoju, parodysiu aš savo metodiką. Nes neaišku, kokio pločio yra lenta. Kestai. O gal aš jums solidžiai parodysiu? Ne, aš jums solidžiai parodysiu. Taip. Dar kartu ir pareklamosius. Ką čia rūdo? Visi dirbau. Išjungiau jūsų komentarus. A, rodo. Gerai. Gerai. Parodysiu visą instrukciją. Einame į mano internetinį puslapį. Pamatysit, iš kur ir galima atsisiųsti. Plieninis profilis klasika, va čia matot ir kainas. Einame šį čia. Montavimo instrukcija. Ir žiūrim. Va. Kaip gražiai matosi. Grebestavimo žingsnis. Nuo išorinio matmens atkreipkite dėmesį, nuo išorinio matmens iki grebėsto, iki sekančio grebėsto centro 30 cm, o jau toliau tarp centrų eina 35 cm. Štai kaip čia gražiai papaišyta viskas. Gerai, grįžtam į ryšį. Dabar pabandyt pakomentuot. Haroldai, o viešai...
28 centrai. Ne, nu jau kestai atsakiau. Taip, čia taginat vienas kitą labai gerai. Giedrius, šiaip jei falsuota skarda, dėt tai klemariukus naudot, tai ir varžtai lietaus negauna ir skarda nepažydžiama. Giedriau, labai teisingas pasakymas. Labai aš pritariu. Kalbant apie plieninės stogo dangas, mano supratimo aš ir savo susidėjęs, oi, ne čia, savo susidėjęs, parodysiu. Ilgamžiškiausia stogo danga yra klasikinė valcuojama. Taip, jinai sudėtingai montuojasi, bet jinai susivalcuoja ir jinai, vat čia yra, jūs matot, jinai šitos siūlės visos susivalcuoja ir čia nelieka jokių varžtų. Viskas yra laikikliuose, o laikikliai dar jie yra judantis. Šitos stogo dangos ne visiems patinka, bet kalbant apie ilgamžiškumą, jos turbūt ilga amžiškiausios ir joms nieko taip atrodo. Yra kitas klasikas, klikas, užspaudžiamas šitas. Kaip čia apie jį pasakyt? Ai, čia puslapyje. Man matot, toks dantukas užsikabina. Tai jisai, kaip čia pasakius, irgi geras variantas, bet klasikas valsas yra geriau. Tik tai sudėtingiau montuojasi. Gerai. Ui. Tai dabar jūs norite, Haroldai, jūs viešai įmetėte savo Dropboxo nuorodą. Jūs metėte į laivo. Tai šitą dalyką matys visi. Jeigu jūs norite, ištrinkit šitą komentarą. Ir jeigu ne, bet jeigu įmetėt viešai, tai turbūt viešai norit parodyti. Gerai. Rodom, ką Haroldas įmetė. O koks buvo klausimas? Vėl aš dingau. O siaubas. Taip. Gal galite pakomentuoti šitą stogą? Atsidarysiu su kita naršykle, nes kopijuoti. Nes man tada uždarom. Gerai, žiūrim. Haroldo stogas. Ką galima pakomentuoti? Nu, architektas labai gražiai padarė vizualizaciją be išorinės įlajos. Taip tikrovėje nebus. Čia bus išorinė, dar toks eis lankstinys. Parapetai. Nei blogai, nei gerai. Svarbu teisingai padaryti. Ką čia pasakyti? Čia ilgi šlaitai. Gerai, ką mes einam tada gal kitą pasižiūrėti, ką kitose nuotraukose. Iš esmės nebūna. O. Čia įvairūs variantai stogų. Klasikas arba trapecija ant tokio nuolydžio. Ar jūs čia renkatės tarp šitų įvairiausių namų? Jeigu jūs čia apie ką mes šnekame, pasižiūriu komentarus jūsų. Nes aš nežinau, ką pakomentuot, Haroldai, čia jūs esat įdėję daug nuorodų ir aš nežinau, koks tai būtų klausimas. Iš esmės, stogų aplamai nėra blogo stogo projekto. Yra blogas, nu, gerai, galima ir prisikabinti, būna ir blogas projektas. Techninė dalis. Sakykime taip, mes čia matom vizualizacijas, jos yra daug maž viskas su jom tvarkoj. Vizualizacija, kaip iš esmės, viskas gerai. Toliau prasideda tokie mazgai, kaip paduoti orą, kaip po stogo danga, kaip tas oras išeis per parapetus. Va tie elementai gali labai sugadinti jūsų stogą. Stogo danga gali būti pati geriausia, jūs parapetus padarysite nekvėpuojančius, kad prie jos neitų oras ir tada viskas šunta, viskas iš vidaus puva. Tai kaip vizualizacija, tai ką mes matėme, yra viskas tvarkoje. Toliau galima būtų diskutuoti ten, ar vienšlaitis, dvišlaitis, bet irgi aš pirmenybę skirčiau grožiui. Gerai, dėl stogo galima. Ai, Giedrius atsakiau, labas Mariau, malonu tave matyti, ne tik virtualioje erdvėje, bet ir realiai sutikti. Taip,
Vytautas. Šiaip mano manimu, kiek aš laiko darau laivą? Kiek 2 minutės. Greit praeina su jumis laikas. Žiauriai greitai. Net nepajuntu. Maniau gal kokie 20. Šiaip mano manimu, jei ir varžtas kada praleis vandenį tvarkingai sudėtą plėvelį, to nepajusi, Vytautas rašo. Taip. Teoriškai taip. Nu, tai pabandykim sumodeliuoti situaciją, kurios aš dar nesu matęs. Pobiškį leidžia vandenį į grėbėstą, jisai pobiškį pūva, nu, jisai neprabėga keurai, nes medis sugeria į save kaip sugertukas. Dabar aš modeliuoju situaciją, kurios patai, iš lempos, diskutuojam. Ir tas grėbėstas supūva, tada prisninga, ir tada, kai prisninga, stogas įlinksta. Tokią turim problemą. Nus įlinko grėbėstai, nes buvo didelis svoris. Bet jeigu bus didesnis nuolydis, sniegas nučiožė ir aš taip nematau didelės tame problemos. Čia požiūrio klausimas. Grinai požiūrio. Net nežinau, kaip atsakyti. Turbūt, kad tai požiūrio. Rolandas meistras. Ne meistras, aš ne meistras, bet visą laiką patinka Rolando komentarą kokį pamatyti. Šiaip tai yra faina žmonių, kai kurio jau čia laivę pasisveikina, tai iš tikrųjų tai kažkaip tai, nu, malonu. Tikrai malonu. Nebūtinai čia žiūrėt valandą manęs čia sapaliojantį, tai čia meistrai, čia profai. Tai jums čia neįdomu, bet taip atinat, pasisveikinat, smagu. Ugnius. Ar atvykstat į bet kurį Lietuvos miestą daryti stogų? Konsultacija mokama ar ne? Jei atvykstat pas žmogų, tik apžiūrai. Taip, mes darome stogų apžiūras kartu su savo Vaida, kolega Vaidu. Mes čia įdedam tų filmukų, jūs pamatysite Facebook'o puslapyje. Beje, paspauskite patinka prie šitos tiesioginės transliacijos. Būsiu jums labai dėkingas. Tai Lietuvoje Kaune, mes Lietuvoje... Kaune mes už atvažiavimą į vietą imam 150 eurų ir įvertiname stogą. Padarome video medžiagą su komentarais, atiduodame šeimininkui. Mūsų medžiagos dėje negalima panaudoti teisme, jeigu jūs ten turite kažkokių teisinių ginčių. Tai yra grinai informacija jums su, kaip sakant, atminimui, su situacija, kaip reikėtų spręsti, bet mes nedengiame stogų. Mes tik tai konsultuojame, pasakome, kaip reikia, kaip reikėtų padaryti, kas gerai, kas blogai, ką atkreipdėmėsi, kas kartais būna tokios iškeltos problemos šeimininkams, kur, nu, mūsų gyvenime tos, ten jos galbūt persikydos anūkams. Bet čia labai taip abstraktu. Nu kaip, nu, abstraktu. Žiūriu, aš čia nuvažiavęs į šoną. Va taip va. Ir čia sufokusavęs, jo, jausiu. Gerai. Važiuojam. Parodžiau ausį. Tai va, tai mes važiuojame, Kaune 105 eurų kainuoja. Kiti sako, mes galim ir už pigiau papizdėlinti. Ok. Čia nėra mūsų tikslas šito, mes negyvenam iš konsultacijų. Tiesiog per tą laiką, kai mes važiuojame, ten lipame, matuojame, filmuojame, tas laikas mes galime parduoti stogą, nuo kurio užsidirbti daugiau negu 100 eurų. Nes irgi transportas ir panašiai. Bet čia taip, užbėgdamas įvykiams už akių, pasiteisinau apie kainas. Tai taip, atvykstame, važiuojame ir kitus miestus ir konsultuojam žmonės, ir ten būna su karkasiniais, ten klausimais. Važiuojam, tikrai važiavom ir Panevėžy buvom. Trapecija, žiūrau, tokiam namui. Ai, Robert Trapecija, žiauru tokiam namui. Žiauru. Jo, turbūt. Haroldas, klausimas, ta prasme, kaip būna užlaidos po 40 cm nuo sienos, ar nebus problemo dėl oro sąlygų ir koks stogas būtų tinkamiausias pagal namo formą? Klausimas, tai kaip būna užlaidos po 40 cm nuo sienos, ar nebus problemų dėl oro sąlygų ir koks stogas būtų tinkamiausias pagal mano formą. Ok, tada jau dabar žinau, kaip atsakyti. Gerai, mes turime Haroldo va štai tokius stogo variantus. Čia yra baseinas, čia prilyja.
Šito ne. Pala, jūs matot pelę? Jo, šito vidurinio, viens, du, šito juodo neimkit. Čia yra baisu. Taip, jį galima padaryti kokybiškai, tai kainuos labai brangiai ir su tuo baseinu nieko gero nebus. Nu, come on. Galima padaryti. Nu, bet ne Lietuvos klimatui, kai iš visų pusių uždarytas. Prisnigs, tirpsta, viskas, uždarom šitą temą. Šitas parapetai labai išbrangins. Išbrangins jūsų kraštinis, matot pelę jo. Kraštinis labai išbrangins, nes parapetai yra labai aukšti, aš matau. Fū, jie labai aukšti. Juos padaryti kainuos brangiai. Nežinau kiek, bet tai tikrai bus brangiau negu stogo danga ir konstrukcija. Aš sau rinkčiausi štai arba tokį variantą. O kuo čia skiriasi tas? Šitas variantas arba ta raudona, arba ta raudona. Aš rinkčiausi savo šlaitinius stogus. Ir kad nebūtų, nes šitoje vietoje šitas va, kraštinis, jo labai ilgi šlaitai. Ir blogai, ir gerai, kad blogas šlaitas. Kaip čia pasakyti jums? Brangus bus atvežimas, sunku bus sumontuoti. Aplamai stogas bus, kad atrodo ir paprastas, ir jį bus sunku padaryti. Ant šito stogo ir šito lengviau padaryti ventiliaciją iš po stogo dangos, lengviau atvežti skardą. Ir čia nuolydis galbūt net, gal net ir trapecija čia tiktų, o gal šitus nuolydžius gal net čia gali būti ir pigesnė stogo danga, čerpinis profilis, jeigu jisai viršys 14 laipsnių. Dabar jeigu iškišitas stogas 40 cm, tai čia nieko blogo. Pakalimas reikalingas tam, kad lietus tiesiogiai nelytų ant fasado. Nu kaip, bet jis vis tiek lyja, vėjas pučia ir aplyja. Šiuolaikiniais tie tinkai, struktūriniai tinkai viską išsprendžia ir dėl to nepergyvent. Ar 40, ar 60, čia yra skonio reikalas, jau dabar nieko nenulems. Va, stogai daromi čia iš viso be pakalimo ir tikrai nieko tokio. Tikrai nieko tokio. Tai aš rinkčiausi arba šitą. Oi, kur aš čia vežioju? Arba šitą stogą, arba šitą. Arba šitą. Čia jau esmės nekeičia. Tiesiog žiūrėčiau, kur geriau kambariai išsidėlioja ir viskas. Realiai žiūrėčiau pagal tai, kad kambarius. Matau, kad čia gal dar kažkokie kambariai. Justinas, stogo renovacija. O, beje, draugai, turiu jums svarbią žinią. Dažnai manęs klausia. Dabar labai dažnai. Kiek kainuoja padaryti stogą? Gerai, aš parašau komentarą. Padariau jums skaičiuoklę, kiek kainuoja stogas. Stogo danga nuo LT. Nueinate, ten yra pridiniam puslapyje skaičiuoklė. Įvedate savo kvadratūrą ir pasparašote arba renovacija, arba naujas stogas. Ir jūs gausite informaciją, kiek reikia stalčiuke turėti pinigų. Be medienos užpirkimo, nes nežinau medienos kainą. Ten bus įtraukti tokie vidutinė rinkos kaina darbų, įtraukta ten kiek čerpė ir jūs matysit, kiek kainuoja skardinis stogas. Parodau. Ką aš čia pasakoju? Žiūrėkit. Čia naujausia su kompiuteristu padarėm šitą dalyką. Va, einate šį čia puslapį. Stogo kainos skaičiuoklę spaudžiate čia. Nu ir įrašome. 138 kvadratai stogo renovacija. Skaičiuoti. Ir va, jūs gaunate tokią lentelę. Preliminari. Pabrėžiu, tai yra preliminaru. Plieninis stogas. Renovacijos darbų kaina 20 eurų. Jūs galite pas savo stogdengį ten pasitikslinti. Galbūt bus ten 15, nu čia nuo meistro priklauso. Stogo danga su priedais. Tai aš visą laiką skaičiuoju grubiai stogo danga. Kiek kainuoja stogo danga, tai tiek pat kainuoja ir visi priedai be medienos. 14 eurų, taip pat grubiai difuzinė plėvelė apie euras 50, už kvadratą 35,5 gaunasi bendra suma, čia yra be medienos. Ir jūs žinote, kad jums stalčiuke reikia turėti 4899 eurus, jeigu jūs norite daryti su plieniniu stogu. Su šiferiu reikės 5727, su betoninėm čerpėm 77, keramikinėm. Tai yra
abstraktus skaičiai, bet bent jau jums galva norėsit akmeninius stogo skalūnas. 10 štukyčių. Tai abstraktus skaičiai, kad jums įsivaizduoti, kaip skiriasi. Tik tai abstraktus. Gerai. Labai norėjau to pasigirti, nes čia naujausias tas mano toksai su kompiuteristu kūrinys padaryta šitą skaičiuoklį. Gerai, man reikia grįžti prie jūsų komentarų. Tai ir perduokite. Jau pamiršau, ką perduoti. Justinas, elektros ir santechnikos darbai. Nu gerai. Daryti dviejų šlaitų ir pigų. Teisingas variantas. Haroldui atsakym. Nu va. Rapalas. Vargu ten teisybė. Nu ščia. Kai ar gali būti tai teisybė? Abstraktus skaičiai. Nu kaip abstraktus? Nu, rekomendacinio pobūdžio skaičiai. Rekomendacinio. Tai nieks nu, neprivalo jums už tas kainas padaryti, bet bent jau žinosite pesimistinį variantą, kiek stalčiukė reikia turėti pinigų. Gerai. Dabar mes čia esame 5-4 minutės, laivas eina į pabaigą. Aš čia turiu užsirašęs klausimus, į kuriuos nu, man dažnai užduoda, tai aš galvau pasidalinsiu su jumis, bet jums nifiga neįdomus tie klausimai. Tai ir nereikia. Aš noriu jums parodyti, iš tikrųjų, pradėjom. Vaidas, iš kur? Iš lempos, Vaidai. Paskambinu vienam kitam, paklausiu, kiek kainuoja ir sudėliojau kainas. Jeigu jūs žinot kitas kainas, super. Čia rekomendacinio pobūdžio. Bet gerai, kad reaguojate. Labai tvarkoju. Ką aš noriu pasakyti? Ai, apie lietaus sistemą. Aš prekiauju Galeko lietaus sistemą. Dabar yra reklama. Papasakosiu, kuo Galeko lietaus sistema. Grįžtame į mano internetinį puslapį. Taip, taip, taip. Kur mano stogo danga? Čia jums ir alkūnę pasiėmiau. Aš trumpai parodysiu, kuo skiriasi Galeko lietaus sistema metalinė nuo kitų lietaus sistemų. Gerai. Jungiam ekraną. Atkreipkite dėmesį į... Aš nepasiėmiau lataką. Pamiršau šiandien lataką. Pasiėmiau konkurentų lataką, o šito nepasiėmiau. Žodžiu, atkreipkite dėmesį, kaip jinai yra užlenkta į vidų. O dabar parodau jums, kaip atrodo štai šitas latakas. Matot, jisai yra užriestas į išorę. Mano žiniomis, Galeko vienintelė, galbūt klystu, šiuo laikotarpiu vienintelė daro latakus, kurie yra lenkti į vidų. Dėl ko į vidų lenkti latakai yra geriau už išorę? Dėl to, kad vanduo neperšoktų, kai ateina su didelė srove, neperšoktų per juos. Taip, esu labai girdėjęs daug komentarų ir pastabų iš konkurentų, prekiaujančių kolegų, prekiaujančių kitą lietaus sistemą, kad čia nesąmonė, čia nieko nepadeda ir čia tas pats. Ir taip neperšoka. Galbūt, bet man malonu žinot, kad šitas daiktas va, užriesta į vidų skarda, prisideda prie to, kad vanduo neperšoktų į išorę. Vienas niuansas. Toliau, kitas niuansas. Alkūnė, aš noriu jums parodyti latako kampą. Jeigu pas jumis namas... tu savo Edvardą Galvanauską aš čia įjungiau. Dariau su jo laivą. Tuoj mes čia išjungsime. Nu, matai, žiūrėkit, va čia padėsiu Eugenijų Mačiuką. O jeigu ši čia gerai. Aš buvau su Edvardo Galvanausko ženkliuku užsidėjęs šakės. Gerai, atsiprašau. Aš Eugenijus Mačiukas, ne Edvardas Galvanauskas. Pas mes darėm kartu laivą. Taip, dabar žiūrime, aš čia dar online. Jo. Atkreipkite dėmesį į šitą latako kampą. Jo pliusai. Pirmas. Ši čia yra užapvalinta tam, kad nesirinktų šiukšlės. Metalinė. Nu, jungiu ši čia.
Metalinė lietaus sistema. Latako kampas. Einu į savo Google. Nu jo, čia meta mane, kas antroje vietoje. Meistro kodas. Struga. Imam ant trečią nuo viršaus. Kaip atrodo struga? Ech, tu savo nerodo iš arti. Matot, jisai vienas išorinis latako kampas yra su stačiu kampu. Ir vidinį. Nu, nesimato. Bet pas tos latakus nėra latako jungties. O štai ši čia yra integruota latako jungtis ir jums už ją nereikia mokėti. Tai aš norėčiau visą laiką, kad mano lietaus sistemos latako kampai būtų iš karto integruoti kartu su latako kampai. Latako jungtis integruotos prie latako. Mažiau jungčių. Na, nemokusiu, jau pavargau. Čia yra išorinis dalykas, tokiu atveju. Pažiūrėkime pačią populiariausią rūkį lietaus sistemą. Tikrai gero gamintojo, gera sistema. Nieko blogo negaliu pasakyti. Tikrai, bet palyginimui. Tuoj paskrolinsiu, susirasiu. Nu, jie neįdeda paveikslėlių. Rūkį lietaus sistema. Radau. O. Nu, čia radau stogdingiai puslapį. Matot, latako kampai yra be latako jungčių. Ar tai blogai, ar gerai? Nei blogai, nei gerai. Bet geriau, kai visa tai suintegruota. Kartu. Bet jie taip normaliai neįdėjo tų nuotraukų man, kad aš taip galėčiau iš arti jums parodyti. Tai, ką čia dar norėjau pasakyti apie... toliau. Niuansai stogdengiams. Alkūnė yra išplatinta. Ir šį čia galima vamzdį galima nupjauti bet kurioje vietoje. Pas kitus gamintojus būna užsiaurintas vamzdis. Jisai būna metriniai, ten 3 metriniai, 4 metrų. Ir jie užsiaurinti ir maunasi vienas į kitą. Šiuo atveju galima vamzdį pasimti vieną 3 metrinį ir jį supjaustyti. Ir jisai susimauna į šitą. Man dažnai parduodu vamzdžius, sako, man reikia metrinių, arba šitus valkūnės, sako, neįsimaus, sako, įkiškit ir susimaus. Tai vat, tuo norėjau trumpai jums paedukuoti, sakykime, tą lietaus sistemą, kurią aš prekiauju. Čia buvo reklama. O dabar einam prie jūsų klausimų. Jeigu jų yra. Nėra. Taip, bet visi žiūri pigiau ir kur klientas varinį stogą norėjo. Ai, čia apie ugnius. Ai, čia jūs dar diskutuojate apie kainas. Kai visą laiką, kai parašau kainas, tai tada užverda labai diskusijos. Čia, o, pražiopsojau. Ernesto klausimą. Ką manote apie kokybiškų minkštų bituminių čerpelių stogo dangą, dengiant pagal technologiją? Nu, nieko asmeniško. Nu, aš nelabai jomis pasitikiu. Taip, jau geriau gal tada betoninės čerpės. Arba, nes man atrodo, kad teisingai montuojant bituminės čerpeles, man tai kelia abejonių. Aš suprantu, labai yra žmonių, kurie sako, kad aš nusišneku, bet pasidalinsiu savo tokia nesamoningais pasamprotavimais. Ant tų čerpelių laikosi sniegas, jisai nenučiuožia, šyla šalą, jisai ta drėgmė palenda po vidų, jinai galbūt pašala, galbūt pašyla ir ta drėgmė iškilnoja tas čerpelės ir jos nubyra. Tai yra mano baimė ir galbūt aš susidūriau, mačiau nekokybiškai sumontuotas tas bituminės čerpelės. Taip, jų daug parduodama ir ne tik Lietuvoje ir ten viskas su jom teoriškai yra gerai, bet man asmeniškai, nu man jos nepatinka. Jeigu ateitų, va, čia jų gamintojas, aš sakytų, Eugenijau, tu klausyk, nu, va, tau įrodymai, faktai, žiūrėk, kiek parduota, žiūrėk, kokie, nu, turbūt, kad viskas gerai. Dabar man negaliu suvaidinti, bet aš geriau dėčiausi betoninės čerpės. Manau, su tas OSB išbrangina
ten pirmas, antras sluoksnis, visas ten tas teisingas montavimas, man atrodo, betoninės čerpės būtų ta pati kaina. Justinas, ir vasarą tikrai daug smagiau gyventi nei žiemą. Jo, apie ką mes čia šnekėjom, prie ko čia ta vasara žiema? Nu, okei. Okay. Mat, dengiu stogus, už tai ir žinau, Vaidas. Ah, gerai, kai jūs diskutuojatės, aš čia šneku keliais frontais, aš jau neatsimenu, apie ką mes čia šnekam, bet okei. Okay. Kiekvienas turi, atsiprašau, nes kiekvienas turi savo kainą, Vaidai. Kam reikia pigiau, tas ir daro. Kam brangiau tinka, tai tinka. Jo. Dviejų šlaitų stogai pigiausi, taip, bet visi žiūri pigiau, visi. Toliau, Ernestai, jei nori dėti bituminės čerpės, viskas su jom okei. Svarbu žiūrėk, kiek kilogramų į vieną kvadratą ir kad būtų bitumas modifikuotas. Realiai LT yra du variantai – ICO, ICO-palas ir KT-palas. Kad nesamanotų, palei kraigą pratiesk varinę vielą. Jo, ICO-palas, KT-palas yra rimti gamintojai, jie turėtų gaminti teisingai. Čia teisybė ir aš mačiau apie čerpelės. Viskas, draugai, labai fainai. Mes pašnekėjome valandžiukę. Labai gera, faina. Negaliu atsidžiaugti. O, toliau. Verda diskusijos. Nu, paskaitom, kas čia vyksta. Jei nori tikrai gerų dėk, kad būtų į vieną kvadratą bent 10 kg. Tik ICO ar KT-PAL. Jokių lietuviškų, rusiškų ar kažkokių. Super. Ačiū Jums, paspauskite patinka, pabaigai. Juk nesunku, dabar va 190 žmonių žiūri, pabaigai. Labai prašau Jūsų laiko, būtų labai džiugu. Pasimatysime turbūt po mėnesio, dabar norėsiu pailsėt, padirbėt, nežinau, o gal ir greičiau, bet ne anksčiau negu 2 savaičių. Ačiū, ačiū, ačiū. Nuoširdžiai Jums dėkoju už Jūsų klausimus. Jeigu aš jų atsiprašau, jeigu į kurį klausimą atsakiau paviršutiniškai, drąsiai skambinkite, rašykite man ir aš atsakysiu į tai, jeigu žinosiu Jums atsakymą. Iki pasimatymo ir buvo labai malonu su Jumis pasimatyti. Iki.